Daugelis esame matę skubantį greitosios medicinos pagalbos automobilį. Vien Kauno mieste per parą greitosios medicinos pagalbos stotis sulaukia apie 300 iškvietimų. Vieni jų būna labai skubus, kiti netokie. Tačiau visais atvejais pacientams reikalinga medikų pagalba. Vis dėlto, kaip užtikrinti, kad medikas iš karto teisingai vertintų paciento būklę ir žmogui suteiktų reikiamą pagalbą? Mokymai iš tikrųjų yra turbūt toksai saugiausias būdas tobulėti mūsų srityje, ypač medicinoje, kitur tu gali kažką praktiškai pabandyti ir kažkas nepasiseks ir tu gali daryti dar kartą, tai galbūt pasiseks geriau. Vykdami pagal iškvietimą, medikai paciento būklei nustatyti turi tiek įrangos, kiek jos gali nusinešti į paciento namus ar įvykio vietą. Todėl įvairių situacijų imitavimas ir praktiniai užsiėmimai padeda medikams teisingai nustatyti paciento būklę. Prieš savaitę pagelto, na? O pilvo neskaudėjo. Išmatos tokios spalvos. Normalios. Rudas. O šlapimas. Nepatamsėjo. Atvykus į vietą mes radom žmogų sąmoningą, šiek tiek dezorientuotą, bet kvėpuojantį, viskas. Ir įvertinus jo būklę buvo manoma, kad jam išsivystė epilepsijos priepuolis pirmą kartą. Dėl to jisai buvo apžiūrėtas automobilyje, buvo suteikta pagalba ir nugabentas į Kauno klinikas tolesniam ištyrimui ir jeigu reikės gydymui. Vis dėlto labai svarbu laiku žmogui suteikti pirmąją pagalbą. Apsilankius Kauno miesto greitosios medicinos pagalbos stotyje atkreipiame dėmesį į tai, kad brigada iš stoties išvyksta maždaug per minutę ir vairuotojo įgūdžiai lemia, kaip greitai pagalba atvyks pas pacientą. Kaip atrodo greitosios medicinos pagalbos automobilio vairuotojo darbas? Nes visiems vairavimas yra jau nepaprastai, kad išmokti vairuoto, čia jau yra ekstremalus ir reikia pamastyti, ką galvoja, ne tai, kad tas priekį važiuoja, reikia mąstyti, kad 3 vairuotojai į priekį, ką jie padarys, į kurią pusę pasuks, būna, kad 2 pasuko, 3 per vidurį nuo varinių ir tada tau nėra kur dėtis. Kaune yra, žinai, virš 1000 gatvių skaityko, o dar namų kiek, turim, navigaciją turime planus miestų, daugiau tokių kiemų didesnių. Visą laiką važiuoji, pasižymi, kur kas, kaip, pro kurį važiuoti, išvažiuoti, ar kur būna užstatyta, kur kuoliukai sukalti, dar kas nors. Pasižymim tokius dalykus. O ko paprašytumėte kitų vairuotojų? Kad labiau praleidinėtų, ne vien tik galvotų apie save. Kasmetinėse greitosios medicinos pagalbos žaidynėse medikų brigados turi galimybę išbandyti save varžydamėsi. Čia jie imituoja įvairias situacijas, semiasi patirties iš Lietuvos ir užsienio šalių kolegų bei gerina komandinio darbo įgūdžius. Kiekvienas tas praktikinis įgūdis, jisai tobulina tave ir komandą svarbiausia, nes pas mus nėra tokio darbo, kad tu dirbi vienas. Dirbi komandai. Ir tas komandinis darbas numeris 1. Komandai.